Gerai, labai diena visiems susirinkusiems. Šiandien mūsų apskrito stalo tema. Kas maišo Lietuvoje gyventi geriau? Šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, tai nepriklausomybės akto signataras Arlandas Paulauskas, darbdavių konfederacijos prezidentas, generalinis direktorius Danas Arlauskas, ekonominių mokslų daktarė Jolanta Solnišnikienė ir nežinau kaip per mokslų daktaras ar Lietuvos Respublikos Seimo narys. Viską gal atsveikės. Gerai, na, ir nepaslaptis, kad šitą pokalbį kažkiek tai vat paskatino pradės tokie mūsų prezidentės Dalios Grybauskaitės viešoje erdvėje pasirodžiaus frazė, kad savo pagrindinį tikslą jinai mato būtent tai, kad Lietuvos valdžioje neįsigalėtų kriminaliniai elementai ir oligarkai. Na, kas yra oligarkas, tai kad pirmiausia tada ir buvo didelis noras pašnekėti, štai mes išeis mūsų laikraštis pirmą, tik po naujų metų, ir pirmas leidimas bus mūsų apšito stalo. Ir įvardinom, ar iš tikrųjų tie oligarkai ir kriminaliniai elementai yra tie, kurie maišo Lietuvai gyventi geriau. Tai gal pirmiausia, gerbiamas Povilai, nuo jūsų pradėsim, at jūsų matymai, kas yra oligarkas, ir ar tikrai čia Lietuvoje tų oligarkų esama, kaip ir tarptautinis apibrėžimas, jau teko žiūrėti, kas tai vis tik taip pat žmonės ir kas tai sudaro. Ir jūsų pirmi pastebėjimai. Pats terminas oligarchas, oligarchija reiškia keletą viešpatavimą. Klausimas dabar toks, ar mes tikrai turim keletą žmonių, kurie daro esminę įtaką, galima sakyti, valto, bent jau svarbią dalį procesų vykstančių mūsų šalyje. Tai galima įtarti, nes aš gal prieš 5 metus vienas pirmųjų pasakiau, kad yra oligarchijos pavojus. Bet turėjau galvoje ne tik tuos žmonės, kurie, pavyzdžiui, yra Lietuvoje, sukaupę tam tikrą kapitalą, kaip sakant, Lietuvos kapitalistai, verslininkai, bet ir užsienietiškos kilmės žmonės, institucijas, bankus, kurie yra galingi. Ar jie iš tikrųjų, pasinaudodami savo ekonominę galę, nepaverčia jos tos galios politinę galę ir faktiškai ne politikai, arba ne didelių laipsnių politikai, o kaip tik tos grupės, ta grupė, valdo šalį. Tai šios dienos tikslas ir yra išsiaiškinti, ar sakysim, mūsų vietiniai oligarchai labai kišasi į valstybės valdymą, ar jie pajėgus tą daryti, ar galingesni yra tie, kurie atėjo iš svetur, turi milžinišką galę, turi propagandinius, sakysim, ruporus, tokius kaip Laisvos rinkos institutą, arba komercinių bankų, taip vadinami ekspertai, nors jie nėra ekspertai, mano supratimu, jie yra lobistai, geriausiu atveju. Tai mano nuomonė, kad iš tikrųjų šitokiu būdu yra daromi labai rimti poveikiai pačiai mūsų šalies krypčiai. Ir dar pridėčiau, kad tokiu būdu susilpninama valstybė, kurios priedermė yra ginti bendrąjį nacionalinį interesą. Reiškia, nacionalinis interesas nustumumas į antrą planą dažnai, labai dažnai, o, sakysim, privačių struktūrų, nebūtinai lietuviškų struktūrų interesai iškeliami aukščiau. Supratau. Jolanta, tu kaip visada matau, ten daug statistikos turi ir čia, kaip čia su mūsų tais oligarkais, ir vis tik čia reikėtų gerbiamų Povilo matyti nuomonę, kad vis tik tai ne Lietuvos nacionaliniai oligarkai dominuoja pas mus valstybėje, kadangi vis tiek tai oligarkai tai saugimas politikos su verslu. Ar čia vis tik tie, kurie dominuoja, yra nelietuviškos kilmės? Tai iš tikrųjų, jeigu lyginsim žmonės, kurie yra įvardyjami kaip turtingiausi nacionalinės, turim valdantis kažkokią nacionalinės kilmės kapitalą, tai mūsų tie, reiškia, ekonomika LT yra sudarinėję metai iš metų turtingiausių Lietuvoje gyvenančių žmonių sąrašą, kuriame lyderio pozicijas užima Saulius Karosas,
valdantis apie 4 milijardus litų turtą, tai maždaug 1,1 milijardo dolerių vertės turtas būtų. Jeigu palyginti, tai... Ar turtas Lietuvoje čia valdomas jo, ar neturėtumai? Ne Lietuvoje? Ne, aplamai. Bendras. Bendras. Tame sąraše yra dar keli žmonės, kurie santykinai turi nemažą turtą Lietuvos masteliu. Tai būtų Buriakas, dirbantis Ukrainoje, Maksimos pagrindinis savininkas Numavičius ir Raimondas Tumienas. Tai galima įvardinti, kad iš tikrųjų Lietuvoje dirba ir turi turtą tik tai Maksimos pagrindinis savininkas Nerijus Numavičius, disponuojantis 2,7 milijardų litų turto. Bet jeigu mes palyginsim tuos mūsų turtingiausius žmonės su pasauliniam kontekste, su... Jūs patikslinkit, nes skaitytojai galvos, kad iš tos 2,7 milijardų turi po pagalbę. Tai yra turtas visų maksimų skaičių. Taip, taip, be abejo. Tai negyvais pinigai. Taip, bet taip apskaitomas visų tas turtas. Turtas visokiam formom. Taip, visokiam formom. Tarkim, Forbes sudaro 400 turtingiausių Amerikoje gyvenančių žmonių ta hierarchinė struktūra, hierarchija, kuriame pirmaujantį poziciją tenka Bill Gatesui. Jis disponuoja 66 milijardus, pats turtingiausias europietis disponuoja 41 milijardų dolerių. Rusijoje vėlgi dešimtuke pasaulio turtingiausių sąraše 4 pozicijas užima rusai. Ir jų disponuojamas turtas skaičiuojamas 18, 15, 16 milijardų dolerių. Tai yra labai didelės sumos. Bet šitie absoliutūs skaičiai, aišku, nieko neparodo. Reikėtų vertinti santykį su BVP ir taip yra daroma. Tai tarkim, yra paskaičiuota, kad vidutinė turtingiausio valdomo turto vertė Amerikoje, reiškia, yra 31 milijardas JAV dolerių. Vidutinė lietuvio valdoma, turtingiausio lietuvio valdoma suma yra 300 milijonų litų arba 115 milijonų dolerių. Dabar jeigu kalbėsim apie Kiniją, Rusiją, tai ten tos sumos yra visiškai kitokios. Rusijoje skaičiuojami jau milijardais dolerių, aš to tikro skaičiaus neturiu. Tuo tarpu turtingiausias kinietis valdo tik 10 milijardų dolerių, nors, sakykim, ekonomika sudaro 7 trilijonus dolerių. Rusijoje 2 trilijonai dolerių, JAV yra 15 trilijonų dolerių. Ką tai pasako? Reiškia, tai yra politinė rinka, ekonominė rinka, nemėgstama monopolizavimą. Visada, kada turtingi žmonės valdo tam tikrą turto dalį, lyginant su BVP, kuri yra teoriškai aprašyti, kad tai 20% maždaug, kuriuo iškyla pavojus, kad turtingiausi šalies gyventojai daro tiesioginį įtaką politinių sprendimų priėmimui. Ir yra bandoma kažkokiu būdu, reiškia, šitą procesą apriboti. Kita vertus, labai svarbu yra ir socialinė struktūra visuomenės. Tada, kada nėra vidurinio sluoksnio taip, kaip yra pas mus Lietuvoje, iškyla pavojus, kad mažiausiai turtingos visuomenės grupės nėra pajėgios aplamai kontroliuoti valdančiųjų, nes jos nuolat sprendžia savo išgyvenimo problemas. Antrą turėsim užėjimą. Dabar gerai, Danai, tiesiog mano, bent jau tos, kurie tautoje laikomi oligarkais, tiesiog nepavyko nei vieno pasikvies paprastai, tai yra su turtingu šitas verslininkų visi vykti ir tą patį na, tą oligarchiją, bet man buvo labai įdomu tai, kad paimkim, nusakom jau tokį pozicinį Lubienį, sakykime, Antanas Bosas, tai bendras turtas sudaro turbūt pusė milijardo, kada ten bet kurio telekomo, bet kurio iš šitų skandinaviškų bankų pelnas už metus turbūt ir 1,5 milijardo siekia. Tai ar čia visi tai gali tų lietuvių būti tokių, kuriuos mes įvardytum kaip oligarchai? Ar jūs matot, kad nes čia visiek, ne tas pats apibrėžimas. Čia vis tik tai Abramovičius mes kalbėjom, nebuvo, sakykime, Rusijos oligarkas, kadangi jis nebandė daryti politikoje įtakos. Jis taip ir iš verslo gyveno, tai buvo turtingas žmogus, tai čia nėra vienas ir tas pats, bet va, jūsų dabar organizacijoje vadovaujama daug oligarkų. Ar... Manau, kad mano nuomonė, kad nėra visiškai teisinga, kad prisirišti prie
turto kilmės ir kilmės, aš turiu minėti, ne kaip jis buvo padarytas, ar tai ten nacionalinis, ar ten transnacionalinis, ir nereikėtų prisirišyti prie konkrečių asmenų. O turto kiekis jisai iš esmės neapsprendžia, tu esi oligarkas ar nesi oligarkas. Čia profesorius Povilas man patiko ta mintis iš tikrųjų, kad mes turim žiūrėti plačiau ir oligarchija, tai kaip ekonomikos, verslo ir žiniasklaidos susiliejimas yra. Ir politikos, taip. Ir tada ieškoti elementų, ar pavyzdžiui, visi tie trys elementai, tas trikampis tai vadinamas, ar jis kažkokioje tai srityje egzistuoja, nebūtinai su kažkokiu asmeniu, kad būtų susiję. Mes galim kalbėti su verslu kažkokiu tai. Ir jeigu vadovautis visgi tokia oligarchijos apibrėžimo formulė, kad nenuturto, sakykime, kiekis, ne ten, kam jis atsiprašau. Ne tik nuo turto. Ne tik nuo turto. Ir štai va šitoje vietoje, pavyzdžiui, aš pažiūrėjau, kur matau tam tikrą oligarchijos, gal tai jis šiek tiek ir nustebins. Tai yra paskutinis faktas, kad du didieji skandinavų bankai, na, jie buvo nubausti įtariami arba apkaltinti dėl kartelinio susitarimo. Tai 58 milijonai. Ir va, man šitoje vietoje iš tikrųjų labai įdomu, ar visa šita istorija, jinai bus paskandinta, ar jinai nu, nebus tai paskandinta, kad tie du bankai, turėdami be galo didžiulis resursus ir teisininkų komandas, ganėtinai silpna konkurencijos taryba, nu, paprasčiausiai iš tikrųjų gali nustumti dėl to, kad advokatai, ilgas procesas. Na. Kodėl? Tai tas faktas, kad tu esi, pavyzdžiui, kaip jūs sakot, Lubienė tenais, kad yra turtinga, kad yra žiniasklaidos priemonė, klausimas, kaip teisingai ir Gediminas pasakė, tas pats Abramovičius. Ir turtingas, lyg ne taip, kokia įtaka yra matyti minimali Rusijai, kaip oligarchų, kaip tokia įtaka. Bet, pavyzdžiui, bankų, skandinavų bankų, didelių skandinavų bankų, aš manau, kad įtaka labai yra didelė yra. Ir aš sakyčiau, netgi galima būtų ir priskirti prie tam tikros oligarchijos formos. Nesvarbu, kad jie neturi ten akcijų kažkokio tai konkretaus kanalo, televizijos ar laikraščių. Bet jų... Jie turi institutus ir ekspertus. Institutai, ekspertai, ir jie turi žiniasklaidos priemonę, kurie moka reklamos nemažus pinigus, ir ta žiniasklaida apie juos nieko blogo nerašo. Tai, suprantat, pats faktas, kad tu valdai kažkokį žiniasklaidos priemonę ir didelį turtą, dar nieko nereiškia, kad tu esi oligarkas. Klausimas ne ką tu turi, ką tu darai. Tai jie išmoko va, tokios, kaip sakyti, tokių labai tais inteligentiškomis formomis pasiekti savo rezultatą ir užimti dominuojančią situaciją. Ir va šitas faktas, kad yra apkaltinti kaip kartelinių susitarimų. Kartelinis susitarimas tai vienas iš aukščiausių oligarchijos, aš pavadinčiau tokių formų, vienas brutaliausių ir darančių be galo didelę žalą ekonomikoje, nes jisai užgniaužia konkurenciją. Tai, kaip aš darau, vertinu, kas yra oligarkas, jeigu tas pats verslininkas įsiekia kažkokio ekonominių interesų. Vienareiškiškai turbūt taip, jis nori palengvinti savo konkretinės sąlygas arba per iškėtimo, antimonopolinių įstatymų priėmimų kažkokio, nu, imkite tą patį prekybos tinklą, kai mes darbdavių konfederacijai, kiek mes keliam klausimus dėl to, kad pas mus nėra konkurencijos prekybos sistemoje, mažom parduotuvė nėra galimybės ir ilgą laiką, kol tam tikros politinės jėgos buvo valdžioje, šitą įstatymą neįmanoma buvo priimti dėl didžiųjų prekybos tinklų ir tikėjų santykių. Tai jūs prezidentai, Daliai Grybauskaitei, įstatymas buvo priimtas, bet jis neveikė. Suprant, kur esmė yra. Vadinasi, vis tiek, nors politinė valia buvo, kad toks įstatymas turi būti priimtas, kuris mažino oligarchijos kaip prekybos sektoriuje pasireiškimo, bet kada tas įstatymo projektas buvo svarstomas ir po to priimtas ir nuleistas, jis yra neįgalus. Jis yra. Todėl, kad ten apačioje esantis veikėjai, jie viską padarė, kad jis būtų neveiklus. Tai vat aš jums kaip pavyzdžius, todėl aš galvočiau, kad mūsų ta sako diskusija, jinai turėtų būti labai aiškus rėmus, pavyzdžiui. Ką su oligarkas mes dabar suvedėm į diskusiją, ar pas jūs vat, yra tam vietinių kažkokių oligarkų. Klausimas yra, tie konkretų žmonės daro įtaką politikams ir žiniasklaidai tam, kad būtų priimami tam tikri teisės aktai, kurie diskriminuoja vienus, o jiems sudaro palankesnės sąlygas. Tai konkrečiai, galiu pasakyti, bankiniam sektoriai jinai veikia netiesioginė oligarchijos
forma, todėl kad kiti bankai, nei vokiečių ten, nei kokie nors ten, pavyzdžiui, britų ar kiti, neturi, negali ateiti į Lietuvos rinką, sudaryti geresnės konkrečios sąlygos. Kiti, ten, pavyzdžiui, žaidėjai, ar taip kredito, pavyzdžiui, įstaigos, nu, ten, unijos, pavyzdžiui, jiems apribotos galimybės yra teikti platesnį spektrą nu, kreditų paslaugų bankų ir lygo po snoro žlugimo, apskritai, aš skaitau vakar Kropo tokias geras nuotaikas, va, nežiūrint tai, kad įvyko tas žlugimas, tai bankinis sektorius išsilaižė žaizdas, jis žaizdas išsilaižė, bet votis atsirado. Ir būtent tai yra tas faktas, kad konkurencijos taryba priėmė sprendimą nubaus 58 milijonus, čia yra, aš labai tik stebiuos, kad apie šitą faktą tiek mažai yra kalbama. Tai yra, aš sakyčiau, nu, turbūt antras po snoro žlugimo faktas, kad mūsų šita finansų sistema serga baisia liga. Ar tai oligarchija? Aš drįstu teikti, kad taip oligarchijos pasireiškimas netiesioginė forma, ne per konkrečius asmenys, bet šakoje, konkrečiai šitoje šakoje. Aišku, Rolandai, tu žinom, kad turi ką pasakyti, tai va vieną klausimą, iš kur čia tiesiog iš karto kilo. Ar gali nors vienas Lietuvos žmogus įtakoti bankų skandinavų būdamas? Nu, kodėl pas mus yra mažų bankų? Aš jums taip pasakysiu, šnekėt, kad pinigai nedaro įtakos politikai, nu tai, žinot, aš tik pasakysiu to, kad pasakysiu dideli pinigai. Aš norėjau tai pasakyti, dideli pinigai daro didelį įtaką didelėje erdvėje, o maži pinigai daro mažą įtaką mažoje erdvėje. Ir maži oligarkai daro mažą įtaką rajono centre, didesni daro didesnį įtaką, bet aš noriu visai apie ką kitą kalbėti. Nes tema tai yra, kas mums trukdo geriau gyventi, ne? Ir dabar pasižiūrėkit, mano atsakymas bus, kad geriau gyventi niekas taip netrukdo, kaip mes patys savo. Mes vat visa visuomenė patys savo trukdo, nes žiūrėkit, nuo ko priklauso mūsų gyvenimas? Pirmiausia yra Dievo duotos aplinkybės, ar ne? Tam tikras klimatas, geografinė aplinka, kuri sąlygoja ekonomiją, tam tikras istorinis palikimas. O visa kita, tai jau yra mūsų rankų darbas, tai ką daro valdžia. O valdžia tai yra mūsų rinkimo rezultatas. Dabar pasižiūrėkime į ką tik įvykusius rinkimus. Pirmiausia, dalyvavo rinkimuose apie pusę žmonių. Taip. Vadinasi, tos partijos net kur laimėjo pirmas vietas, nuo visų rinkėjų jos gavo 50% balsų tik tai. Tik tai. Bet eikim dar toliau. Jeigu jūs dabar paklausit žmonių gatvėje, ir tų, kur balsavo, ir tų, kur nebalsavo. Kodėl jie, sakykime, balsavo už vieną ar kitą partiją? Tegu pasako nors 3-5 motyvus, kodėl jis balsavo už vieną ar kitą partiją. Didžioji dalis žmonių jau užmiršo, už ką balsavo. Taip, jau užmiršo. Jie neatsimeno, už ką balsavo. O kiti pasakys ką? Pasakys va tą minimalios algos didinimą. Kas neturi nieko bendro su ekonomine logika, nes alga nėra didinama įstatymo pavidalu, suprantate, jeigu būtų galima algą didinti premjero nutarimai, tai gyvenimas būtų rojus. Bet tokių esminių, fundamentalių klausimų niekas nesvarstė. Prie ko aš vedu? Todėl balsavimas vyksta patinka, nepatinka kontekste. Ir čia yra ne tik Lietuvoje, čia yra visur, kur yra ta vadinama demokratinė sistema, rinkimai visur yra tokie. Yra visiškas idėjinis jovalas. Mūsų žmonių ir ne tik mūsų žmonių galvose yra visiškai idėjinis jovalas. Dabar, kada aš klausiau ne vieną kartą prie šito stalo, kokios pažiūros yra mūsų prezidentė? Jinai kas, kuo jinai save tituluoja? Aš tai galiu pasakyti. Socialdemokratas, liberalas, tautininkas. O juk nuo pažiūrų sistemos priklauso ir sprendimai tų pačių oligarchų atžvilgių. Jeigu tu esi liberalas, tu vienai spręsi oligarchų problemą, kuri yra amžina ir visuotina. Jeigu tu esi socialdemokratas, kitai tautininkas trečiai, o kodėl niekas į šitą mano teiginį dėl prezidentės pažiūrų nei jinai pati atsako, nei kas nors sureaguoja? Todėl, kad dauguma žmonių patys tų pažiūrų neturi. Prieš rinkimus dar prezidentės pasakiau, neoliberalė. Galbūt, bet čia jūsų yra, jūsų negyvos. Jis pati neįvardina. Jis pati tai neįvardina. Bet aš sakau, kodėl niekam tai nėra svarbu mūsų visuomenėje?
Todėl, kad dauguma visuomenės, tiek Lietuvos, tiek bet kurios kitos Europos visuomenės, neturi tos pažiūrų sistemos. Ir jiem netrodo mano klausimas svarbus. Ir tada, kas yra iškeliama į pirmą planą, kas yra visiems suprantama? Va kažkokie mitiniai oligarchai, kurie iš tikrųjų įtaką daro, bet ne tokie, kaip yra norima pateikti. O tie, kur tikrieji oligarchai, pasaulinio masto, kurie daro realią įtaką, iš vis nematomi tada yra, nes čia stovi arti, dažnai net pažįstami, giminė, žymiai aiškiau. Toliau, yra visada labai lengva kalbėti apie kovą su korupcija, ar ne? Kas yra labai mėla klausyti žmonėm, nes visi kyšius duoda ir kyšius ima. Ir visi žino, kad yra toks reiškinys, ar ne? Nu ir vagys. Labai gražu. Vagys, vagys ir vagys. Kriminaliniai nusikaltėliai. Kriminaliniai nusikaltėliai. Tai yra visiems supranta, bet čia nėra ideologija. Čia juk nėra ideologija, tai nėra pažiūrų sistema. Ir gaunasi, kad laimi kas rinkimus. Jis sako, aš už viską, kas gerai, ir prieš viską, kas blogai. Juk į tai susiveda iš tikrųjų rinkimai. Ir tada mes įdedam savo turinį kiekvienas, va į šitą visiškai tuščią teigą. Noriu paprieštarauti, Rolando. Palaukit, aš dar aš noriu pabaigti savo. Pasižiūrėkit. Žiūrėkit. Ir nedaugtui prezidentė siūlė kokią koaliciją? Socialdemokratai plus konservatoriai. Jeigu tai būtų partijos kaip partijos, nu kaip gali šitie į kairę ir į dešinę einantys žmonės eiti kartu? Ar galima eiti iš karto į kairę ir į dešinę? O prezidentė atrodo, kad galima. Bet tokiu atveju tu stovi vietoj, kas ir vyksta Lietuvoje 20 metų. Arba sakykim, prieš tai buvusi koalicija. Konservatoriai plus liberalai. Jūs girdit, kaip skamba? Konservatoriai plus liberalai. Konservatoriai turi saugoti, o liberalai turi viską keisti. O jie dirba kartu. Kodėl? Todėl, kad nei vieni, nei kiti iš tikrųjų neturi jokių idėjinių pažiūrų. Nors, jeigu šiaip pasižiūrėsim, liberali ideologija vyrauja. Vyrauja. Va čia pasitaisė. Taip, liberali be abejo vyrauja. Bet povėlė, juk pats sutiksi, kad net reiškia ekonomikoje, kada atėjo iki principinių sprendimų Europai, kur ta liberali ideologija? Kai reikėjo bankus gelbėti, buvo pinigai metami, praktiškai nacionalizuojami, Citroenas yra remiamas pinigai, Opelis remiamas pinigai, General Motors remiamas pinigais, ir jokios laisvos rinkos neliko, kai prispaudė gyvenimas. Kai baigėsi va šitie mitai apie laisvą rinką, tuoj pat atsirado konkreti valstybinė parama. Ir jokios liberalios ideologijos neliko. Ir kad pabaigai nelabai nesitęsti, kad parodyti jums, koks jovalas yra mūsų galvose visų. Aš jums užduodu kaip, tokį kaip klausimą. Vat, kovo 11 artėja, vėl sakysim gražias kalbas apie nepriklausomybę, ar ne? Tai dabar aš kai kovo 11 balsavau už šitą nepriklausomybę, aš aiškiai supratau, ko aš noriu. Aš norėjau, kad Lietuva pati spręstų savo reikalus, kad turėtų teisę į įstatymus, į pinigus, į kariuomenę, į mokesčius, į muitus ir taip toliau. O dabar žiūrėkit. Įstatymų viršenybė yra kieno? Europos. Taip. Mokesčiai. Kas nustato mokesčius? Briuselis. Problemas, akcizai ir taip toliau. Didžiąją dalį mokesčių nustatom ne mes. Taip. Muitai, vienas iš pagrindinių ekonomikos instrumentų, reguliuojant darbo rinką, reguliuojant prekių srautus ar ne, juk muitai yra pagrindinis. Mes muitų iš viso nebereguliuojam, muitų, o gauti pinigai už bendrus muitus nueina į Briuselį. Toliau. Gerai, tik tai laikė biškai. Taip, litas. Ir dar liks. Litas. Aš jau laikiu šitą, litas. Pririštas prie euro. Emisijos teisės mūsų bankas nebeturi, taip? Ir apskritai šnekam atsisakyti visiškai lito. Toliau, mes esame Europos stabilumo mechanizmo nariais, ar ne? Mes esame už tai, kad būtų bankas, kuris valdytų visą Europą, taip? Oro erdvė saugo tai čekai, tai danai, tai kas tik dar netingi saugo mūsų oro erdvė, taip? Į Kosovą išvažiavo mūsų kariuomenė šiandieną, irgi matyti ne mūsų pačių norų vedina. Tada jūs man kas nors atsakykit, jeigu aš esu neteisus, tai koks tada yra nepriklausomybės apibrėžimas? Koks yra turinys šitos sąvokos? Jeigu visa tai, vat, ką aš išvardinau, niekas neneigia, kad yra. Ir tuo pačiu mes kalbam apie nepriklausomybę. Aš nesakau, kad tai yra blogai, kas čia įvyko. Bet tada nevadinkim savęs nepriklausomą valstybę. Tada kažkaip pažiūrėkim blaiviai į save.
Ir aš pabaigai pasakysiu, kodėl niekas nenori šito girdėti. O todėl, kad yra tam tikra baimė. Nes norisi, kad du kartų būtų ne keturi, o taip, kaip man norisi. Mes tikim pasako. O du kartų dėja yra tik keturi ir niekaip kitai. Aš gerai, bet čia pirmiausia pundai, bet kadangi labai buvo daug šnekėto, man nesėti, kad grįžtum šiek tiek į rėmus ir prezidentės pasakymą, kadangi čia Danas, vat, kaip tik paminėjo tos kartelinius bankus ir rėmus, nu, grįžkim vėl prie to pačio snoro sąmokslo teorijos. Ir faktiškai bankas buvo subankrotytas tada, kada pabandė savininkai per savo akcijas ir kas atsirado tiesioginis išėjimas į General Motors, kur prieimas prie Jungtinių Amerikos karinių paslapčių. Na, čia jau irgi netrodo, kad kada kalbama apie kovą su oligarkais, mes nesu savais kariavome. Iš tikrųjų, globalizacijos amžiai, tu turi pripažinti, yra milžiniškos išorinės jėgos, tiek ekonominės, tiek politinės, čia užuomina buvo. Sakysim, iš tikrųjų, mes iki šiol snoro istorijos taip ir nesupratom. Bent aš, pavyzdžiui, negaliu pasakyti, kas iš tikrųjų... O, visai, man reikia jūsų rankose šiandieną. Nu, kas yra dar jaunas, tai man truputį, kaip čia tas periodas. Reiškia, tai aš galvoju, kad kai mes kalbam, kad mes patys kalti, tai vis tiek klausimas, kas konkrečiau. Tai aš vis tiek laikausi nuomonės, kad paprastas žmogus yra mažiausiai kaltas dėl šitos situacijos. Kaltesni yra tie, kurie turi daugiau galių. Ar piniginių, ar politinių, ar intelektualinių. Ir aš sutinku, kad reiškia, mes gyvenom tokioj sujaukti vertybiniai. Ir priedo, mes net nebandom tos sujaukties proto kaip nors įveikti. Ir yra netgi toks terminas. Rule by stealth or rule by obfuscation. Tai užtamsini arba ir tada vokčiomis gali valdyti. Iš tikrųjų, didelių laipsnių procesai valdomi vokčiomis, paleidžiamos ideologinės myglos, kaip mes jau minėjom, Laisvos rinkos institutą, ekspertus ir taip toliau. Panaudojama žiniasklaidos galios ir nėra tos tikros diskusijos apie pamatinius dalykus, pavyzdžiui, apie valstybės suvereniteto, sakysim, kad ir Europos Sąjunga. Ir ar mums jau reikia? Kažkas šitą diktuoja. Ne, kažkas diktuoja. Man Seime keletą kartų pavyko ponui Šemetai naujajam premjerui užduoti klausimą. Tai ką mes kūrime? Ar individų sąjunga, ar tautų sąjunga? Bet tokių tautų, kurios savanoriškai gerai apsvarščiusios visas pasekmes, nepakliūdamas į vairius pastus, kūrė realią sąjungą. Šiandien mes tą darom baisaus demokratijos deficito sąlygos. Užtamsinus, reiškia, visą tą informacinę erdvę. Tai lengviausia mulkinti yra žmonės, kurie blogai susivokia, kai skandalai uždengia rimtus dalykus, reiškia, arba ta, vadinama, pramogų industrija vyrauja, o rimtam diskursui nėra vietos. Ir aš tiesiog daug metų, kokių 15 metų vis galvoju, kam yra naudinga, pavyzdžiui, ne kritikuoti valdžią, o niekinti valdžią. Ar čia yra sąmoningai tai daroma, ar tai vyksta tiesiog gerai nesuprantant, kas vyksta, kas daroma. Nes nu, turim savo valdžią, jinai turi trūkumų, o nauja valdžia turi trūkumų. Tai viena vertus aš šiandien skaičiau premjero Respublikoje pasakymą, man kai kurie palikai patiko. Taip, tik aš sabėjojau, ar iš tikrųjų pavadys tos vertybinius dalykus realizuoti. Naujasis prieš. Jeigu nerealizuos, tai aš kritikuosiu. Jeigu jam seksis, mes paremsim. Matyt, taip? O tiesa, čia daugumo aš opozicijoje esu. Bet tikrai mes nesielgsim betodariškos, reiškia, niekinimo filosofijos rėmose. Nes neracionalu yra niekinti valdžią, nes niekinama valdžia ilgainiui tampa niekinga valdžia. Nes normalų žmonės neina į politiką. Vat vienas iš jos duotų, kodėl mes turim tokius rinkimus? Be idėjų,
be rimtų žmonių konkurencijos ir taip toliau. Be pakankamos, reiškia. Jo, yra keletas. Konkuruoja žmonės, bet ne idėjos. Turėtų konkuruoti idėjos, o ne žmonės. Ir aš sutinku, pavyzdžiui, kai balsavo dėl biudžeto, toks džiaugsmas ir iš socialdemokratų ir konservatorių. 103 balsai, džiugesys. Nu, iš tikrųjų varganas tas mūsų biudžetas, reiškia, sukrautas ant vargšų pečių ir jis paruoštas konservatorių. Naujoji valdžia nepasiruošėsi su naujo biudžetinėm idėjom. Bet lauksim, gal atsiras jos. Aš Jolanta, tavo mentis iš rūkai buvo čia pasakyta, kadangi čia ir tokių įdomių minčių pasakė ir Rolandas, ir Danas, ir Povilas. Tai jeigu pratysiant profesorius mintį, kodėl liaudis niekina valdžią, tai aš sakyčiau, viena iš priežasčių galėtų būti tai, kad pati liaudis ir sukuria tą situaciją, kada įjimas į valdžią yra laikoma nu, tam tikrą karjeros formą, kuri garantuoja pajamų prieaugį ir galimybę uždirbti turtus. Tai va, tarkim, darbas valstybinėj tarnyboj labai neblogai padėjo prasigyventi tokiem žmonėm kaip Leo LT valdybos pirmininkui, Lietuvos energijos generaliniam direktoriui Imantui Jozaičiui arba skandalas su Dainiu Kreiviu. Reiškia, tie, kaip galima teigiamai vertinti valdžią, kuri eina dirbti, nesprendžiant ir ginant kažkokį tai viešą interesą, bendra valstybinės problemas, o stengdamas į prasigyventi, jeigu baigiant šitą mintį. Yra įvairių žmonių, dalis eina to. Mano pajamos sumažėjo. Kai aš pakeičiau darbą, mano pajamos sumažėjo. Dar aš gerai nesiskaičiau, bet man atrodo, kad sumažės. Realios pajamos. Tai būna įvairūs motyvai, bet čia yra vadinamas ydingas, atsiprašau, labai ratas. Reiškia, jeigu mes galvosim, kad einama tik tai dėl asmeninės naudos, tai tik dėl asmeninės naudos žmonės ir eis į valdininkiją, į politiką. Aš čia pridėsiu dar vieną. Jeigu būtų idėjų karas, taip nėra. Tai tada žymiai daugiau žmonių eitų į valdžią vedinį savo idėjus. Nes kai nėra idėjų, tada lieka tik tais asmeninė nauda. Gerai, bet valdžia bet kokiu atveju nekuria, jinai darbo vietų, darbo vietas, kuria, jinai sudaro savo. Valdžia kuria viešasios gerybės arba viešasios blokybės. Nuo pirmųjų mes visi geriau gyvenam, nuo antrųjų vis blokybės. Sukuria sąlygas verslui, kur jau čia dano yra sritis. Idėjos kuria darbo vietų. Bet jeigu galima dėl galimybių įtakoti, reiškia, politinius sprendimus. Kaip verslo elitas gali įtakoti ar įtakoja sprendimus. Tai iš tikrųjų, sakyt, kad tos įtakos nėra Lietuvoje, mes negalim. Yra skandalai, tai sakykime, iš FTT direktoriaus Vitalijaus Biržos ir pavaduotojo atleidimas iš pareigų, būtent bandant rasti sąsajas tarp partijų finansavimo ir viešųjų pirkimų. Jeigu, reiškia, rinkimų komisija yra pateikusi viešoje erdvėje duomenys apie anksčiau galima teikti juridinių asmenų paramą partijoms ir jinai yra iš tikrųjų ženkli, lyginant su lėšomis, kurios pačios partijos skyrė rinkiminės kampanijoms finansuoti. Reiškia, kažkokį kitokį indikatorių patikrinti, ar yra bandoma ir kaip yra bandoma paveikti, reiškia, politinius sprendimus mes neturim. Yra įvairiausios sąmokslo teorijos, bet, reiškia, mes susidurėm ir žinom faktus, kurie išplaukė į paviršių. Žinoma, kalbėti apie tai, kad nacionalinės kilmės, reiškia, verslininkai, dirbantis, reiškia, Lietuvos rinkoje galėtų kažkaip tai labai esmingai paveikti Lietuvos politiką, irgi teik negalim. Iš tikrųjų, šiuolaikiniam pasaulyje tos transnacionalinės korporacijos turi žymiai didesnį įtaką, tai pavyzdžiui, tokia Microsoft kompanija, aš radau tokius skaičius, jos valdomas turtas viršyje federalinį JAV biudžetą, arba kitos kompanijos, tai reiškia, jų įtaka ir svoris yra be abejonės labai didelis peržengintis bet kokios nacionalinės valstybės sienas ir panašiai, kaip minėjo kolega apie bankinį sektorių. Žinoma, ir mes jaučiam tas pasekmes. Reiškia, bandymas pažabot savivalę bankų sektoriuje patyrė visišką fiasko, tarkim, su bankinių paslaugų įkainiais, kuriuos bandyta sureguliuoti. Reiškia, buvo ta istorija labai nešvari,
Ir aš atsispausdinau net 5 puslapius įvairiausių įkainių, kurie rodo, nu, kad tiesiog nesigėdinant apiplėšinėjami mūsų žmonės ir juridiniai asmenys. Ir taip toliau ir panašiai. Žinoma, šiandien turėtume kalbėti apie kitus žaidėjus ir kitokią įtaką, kuri yra žymiai realesnė ir svaresnė negu apie tos menamus nacionalinius oligarkus, kurie žinoma taip pat daro įtaką, bet jų įtaka yra žymiai mažesnė. Ačiū. Danai, paklausiu labai ūkiškai ir paprastai, bet sakykime, jūs, verslininkai, turit pinigų iš tai, ar jeigu mes su Povilu įsipareigojom jums sudaryti geras verslo sąlygas, jūs mus remsit rinkimuose sekančiuose ar ne? Ar mesgi ten paskęsim, mes nesilaikysim prieš tas ir tautinės, tuos bankus, skandinavų statytinius panašiai, tai labai paprastas klausimas, ar jums verta remti rinkimuose Lietuvos politikus? Jei bus jau tų stipresnių nupirkti. Jeigu iš tikrųjų kalbant taip, kad va, nu, mes eilinė valstybė, ir visi dalykai, kas egzistuoja, kitur egzistuoja pas mus. Aš manau, kad problema štai kur slypi. Buvo kalbėta apie tai, apie kad idėjos kažkokios turi ten konkuruoti liberalės, neliberalės. Lietuvoje iš tikrųjų viskas labai yra sumaišyta. Ir sakyt, kad viena idėja liberali, kita ten, kad yra socialdemokratiška, nes tos sąlygos... Jos tikrai skiriasi. Jo. Prašau? Jos tikrai skiriasi. Jeigu mes... Jūs manot, kad jos nesiskiriasi. Supratot, jeigu mes... Skiriasi tikrai. Ne, gal manome. Bet socialdemokratai nesiskiria, kartais neliberalai. Tai čia kitas dalykas. Ne, nenutraukinėk. Atsiprašau. Iš tikrųjų, jūs užbėgo šiek tiek įveikiam už akių, ką norėjau pasakyti, tai kad pačios idėjas iš tikrųjų skiriasi, jeigu mes jas išgrynysim kaip tokias. Bet realioji praktikoje, štai ką matomės Lietuvoje, tai ta takoskyra, reiškia, na, jie surast labai sudėtinga, juk prieš tai buvo socialdemokratai, dar anoj kadencijoj. Jūs galite pasakyti, kad jie yra buvo socialdemokratiškos kažkokios pakraipos. Tai mano prie ko aš vedu. Ir klausimas toks buvo, ar mes suinteresuoti remti. Suprantat, šitoje vietoje remiamas ne idėjos, o žmonės konkretus. Va, tai aš kiek žinau iš praktikos, mes tave paremsim, todėl kad aš žinau, nors tu ten ir socialdemokratas, arba ten liberalas, arba konservatorius, bet jeigu mes paprašysim, tai tu tada, na, balsuosi iš tokį įstatymą. O tai čia yra Lietuvos yra problema. Frakcija neleisim spartė. Tai todėl... Anksčiau leisdavom. Tai todėl jūs puikiai suprantat, kad, ką reiškia frakcija irgi yra tam tikra partinė drausmė ir ne tiek daug žmonių ryštasi, nu, pasipriešinti, kad ne tiek yra argumentų, kad tu gali apginti, kad tai prieštarauja mūsų partijos programai ir dar. Ir tai yra didžiosio problema, yra tai, kad mes esam tiek persipinę ir mes labai norim, kad valdžiai būtų savi. O čia yra didžiosio problema. A kai savi, o ne idėjos kažkokios konkuruoja, tada ir atsiranda, nuo ko mes pradėjom, reiškia, su oligarchinės struktūros tam tikros tokios, kurios veikia, kad būtų naudama. Ir vėlgi aš visgi norėčiau, kad mūsų ta diskusija iš tikrųjų jinai vėl įsirutuliuotų, kad jeigu mes norime geriau gyventi, tai mano gilių įsitikinimų yra, kad mes turim didinti konkurenciją mūsų rinkoje. Mažinti, sakykime, dabar įdingas tas konkurencijos įstatymas, kad tu, jeigu ten neviršyje tavo užimama rinkos dalis ten 40%, reiškia, tau netaikomi kažkokie ten apribojimai. Mažoje rinkoje reikia mažinti, pavyzdžiui, bankiniam sektoriui yra viršyta bet kokia protinga riba. Tai yra draudimo sektoriuje, tai prekybos sektoriuje. Vat visos tos bėdos, visa kita yra niekai palyginant. Jeigu mes išspręsim konkurencingumo problemą, įleisim naujus žaidėjus ir sukursim teisinę bazę, kad jie ateitų tam tikrą, tai nebus ir tų problemų. O dabar verslas suinteresuotas, kad Seime būtų savi, aš nekalbu už visus. Yra žmonių, kurie nemanau, kad, pavyzdžiui, kažkas iš verslininkų ateitų sakytų, atsiprašau, familiariai, Povilai, o mes tai paremsim. Niekada. Jie manęs lietuviškas, niekada. Yra žmonių, kur, kaip sako, natūraliai tu nepaprašysi šito dalyko ir nepasiūlysi, nes žinai, kad reikulas ant, jis nepakels už tą ranką, bet daug yra žmonių, kurie kelia tas rankas. Tai vėlgi grįžtant prie bankinio sektorius, mes buvom sukūrę darbo grupę per didelius svarbus Seime ir per 2 metus mūsų darbo priėmėm tik tai vieną
tokį sprendimą, kad bankai turi atsakyti į savo klientų kažkokius užklausimus raštu. Tai teko tiek, įsivaizduokit, anksčiau kiek tai buvo. Tu eini, maldauji, prašai. O bankai sako, žinai, sako, ateisi kitą kartą, mes priimsiu sprendimą. Nebuvo įpareigoti raštiškai. Ir tai jiems sudarė galimybę piktnaudžiauti. Ir bankų asociacijos asmeniškai prezidentas Stasys Kropas demagogiškai sakė, čia padidinis įkainius, čia tai yra apskritai vos ne bankinė sistema, bet Seimas priėmė. Bet žinokit, kiek kainavo visą šitą. Ir koks buvo pasipriešinimas, mes matėme iš tų pačių Seimo narių. Kaip viena iš pavyzdžių, taip pat panaši situacija, kai mes inicijavom dėl prekybos įmonių ir tiekėjų, šitas, koks buvo pasipriešinimas, tik tai kaip prezidentūra įsikišo, pavyko, neveikia. Tai aš dar galiu tokių, sakiau, savo tokių pasiūlyti, tokių pavyzdžių, kur mes labai matėm, kad ta oligarchija, aš jai taip ir įvardinu, nes jinai tarsi, mūsų žiniasklaida labai silpna, todėl kad jinai ant išgyvenimo ribos. Ir kažkam tai iš tikrųjų matyti labai naudinga, kad tai būtų silpna, tie patys laikrašiai, ten televizijos, radijos. Ir va čia yra problema, jeigu mes sustiprinsim žiniasklaidos įtaką, savarankiškumą ir nepriklausomybę, tada mes galime pasipriešinti. O kol visa tai yra, šansai labai mažai mūsų yra. Aš galvoju, Rolandas nerimsta. Bet Rolandai, va tada tavo klausimas toksai, ar šitie oligarchai, jeigu jie stipriai įsigaliuoja, ar jie nesupranta, kad sugriuvus valstybėje patys neteks visko? Be jokios abejonės, bet tas nesupratimas kyla irgi iš to paties idėjinių jo. Nes oligarchai irgi labai įvairūs, retas iš jų turi sisteminės pažiūras. Ir jie net nesuvokia, kad net kapitalą išsaugot galima, tik turint valstybę funkcionuojančią. Nes nėra pasaulyje pavyzdžių, kad nesant valstybei, išlieka nacionalinis kapitalistas. Nėra šito. Ir vat Rusijos geras pavyzdys, pasižiūrėkite, tie oligarkai, kurie suprato, šiandieną grįžta atgal, atsiveža Fabergé kiaušinių pripirkę dovanų, kad jiem atleistų klaidas. Ir sutinka dirbti Rusijai, kiti šiandieną priešinasi. Ir taip toliau, bet žiūrėkite. Pat šnekam apie pažiūras ir apie bankų įkainius, ar ne? Nu, paprastas sprendimas. Snovo banko bazė reikėjo padaryti valstybinį komercinį banką, jisai nustatytų tam tikrų mokesčių lubas, ar ne? Ir priverstų visus šitos kitus bankus, nori, nenori atsižvelgti. Kodėl tas nebuvo padaryta? Todėl, kad vyravo liberali idėja, kad valstybės kapitalo turi būti nedaug, o geriau, kad iš vis nebūtų. Ir pat iš šitos idėjos išeinant nebuvo padarytas komercinis bankas. O tik šitai buvo galima sukovoti ir dar dabar galima sukovoti su Skandinavų bankų monopoliu. Nu ir nėra kito būdo. Jeigu mes gyvenam apskritai privačiaus kapitalo erdvėje, jeigu nenacionalizuojam visko. Ir dar sakyt, tada aš keliu keletą klausimų. Mes praradom supratimą, kas yra gerai ir kas yra blogai. O jeigu tu neturi va šito atskaitos taško, tai pas tave ir bus jolas. Ir tada kiekvienas atskiras oligarchas, įtakingesnis žmogus, darys savo sprendimus, ieškodamas asmeninių interesų. O dabar žiūrėkite, juk mes visus 20 metų klausom vakarų. Juk viską, ką mes darom, tai yra iš vakarų paimta. O vakarai šiandieną tai yra aklavėti. Tai dabar arba aš esu neteisus, sakydama šitą teiginį, tegu man kas nors įrodo. Vakaruose nors diskusija dėl to vyksta, pavyzdžiui. O mes net nematom tų problemų, kurios vakaruose yra ir toliau sekam paskui jais, o jie eina į bedugnę, mano akim žiūrint. Tai ir koks iš pagrindinių dalykų? Nu kaip galima turėti gamybą, tai yra darbo vietas Europoje ir Lietuvoje, jeigu gamyba yra iškelta į Kiniją? Jūs man paaiškinkit, kaip galima turėti gamybą, tai yra darbo vietas, va tiem bedarbiam, kurių yra pilna Europa ir Lietuva. Jeigu gamyba yra Kinijoje, nu kaip? Toliau, ar gerai yra gyventi iš skolintų pinigų, kaip tą daro Europa, ir mes paskui ją tik mažesnių mastų? Tai jeigu gerai, tai tada taip ir sakykit. Bet nei šiaip, nei taip. Mes ir taupom, ir leidžiam, ir skolinamės, ir spausinam tos pinigus be ryšio. Dabar žiūrėkit, ar gerai yra, kad vieni gyvena, ir pinigai iš kur atsiranda? Vieni pinigai yra uždirbami, va Lietuva jos uždirba, ar ne? Lenkija jos uždirba. O Anglija, Šveicarija, Jungtinės valstijos, Japonija spausdina. Mūsų pinigų kilmė yra darbas, o jų spausdinimo mašina. Gera tokia sistema, ne? Jeigu gera, tai įrodykit man, kad gera. Tai tada
Neverkit, kad visada geriau gyvens tie, kurie spausdina pinigus, o ne kurie uždirba. Nes spausdinti yra nepalyginama lengviau negu uždirbti. Toliau. Ar gerai yra tai, kad šiandieną iš Europos Sąjungos ateina visiškas mūsų aplinkos griuvimas? Šeimos ir tie įstatymai, kurie ateina, arba šeimas, arba santykius tarp vyro ir moters, tos nusistovėjusius. Tai gerai, mes su to sutinka, mums tai patinka. Mums patinka vadinti tėvą numeris vienas ir tėvas numeris du. Patinka ar ne? Nu, jeigu, aš esu įsitikinęs 100%, daugumai lietuvių nepatinka. Tėvas ir tėvė. Jo. Daugumai lietuvių nepatinka tie dalykai. Bet kažkodėl mes ir toliau brendam gilyn į šitą liūną, kuris eina iš Europos. Imigracijos problema, ačiū Dievui, kad Lietuvoje dar jos nėra, ne, bet juk matom, kas ten darosi. O juk visi įstatymai tai ateina tie patys pas mus čia. Nu ir dabar žiūrėkit, nu jau paprasčiausi dalykai. Ignaliną uždarė. Tai ar ne mes patys norėjom, kad mums viskas pabrangtų? Juk mes savo rankutėmis uždarėm veikiančią elektrinę, pasibranginom elektros energiją ir šiandieną verkiam, kad pas mus viskas brangsta. Ir dabar dar verkiam dėl naujos statybos. O kas tą padarė? Oligarchai padarė šitą. Mes patys galvodami, kad vardan buvimo Europos Sąjungoje apsimoka papjauti karvę, papjauti avis, viską apsimoka atiduoti, nes iš Europos gausim už vieną litą tris atgal. Tai dabar jūs man pasakykit, jūs tikit šito, kas nors, vat iš tų, kurie skaitys ir klausys, jūs tikit, kad kas nors gali mokėti mums visą laiką už vieną litą tos tris atgal? Kad ta sistema yra gyvybinga? Jeigu gyvybinga, tai man įrodykit šitą, nes aš matau visiškai priešingus dalykus. Ir kada mes va šitoj, aš jį visiškai nebežinom, kas yra gerai, kas yra blogai, tai mes iš vis net nebežinom, o ko mes galų gale norim patys? Emigracija, klaiki emigracija, yra tautos tragedija šiandien. Jeigu mes norim sustabdyti emigraciją, mes turim kur darbo vietas pirmiausia. O kaip mes kursim darbo vietas, jeigu visa gamyba yra Kinijoje ir Europos Sąjunga palaiko šitą mechanizmą? Kaip mes tas darbo vietas kursim, jis man pasakyti? Kaip? Kokiu būdu? Kaip mes jūs sakot apie konkurencijos skatinimą? Tai jeigu jūs daraisim tokiu keliu, kaip jūs siūlo, tai atims paskutinės darbo vietas iš lietuvių verslininkų. Tai pirmiausia, aš nesiūlė, aš nesuprantu, Rolandai, kas, ką aš siūlė. Ne, Danas keliu rankai, tiesiog tai vadinu. Ne, aš iš praeito pokalbį. Ne, tai jau galima. Jo, bet mes patys savo turim atsakyti klausimą, ko mes galų galę norim. Ar mes norim, kad Lietuva būtų po 100 metų? Bet čia tai žas apie oligarchiją. Čia labai susijęs. Labai lengvai apkasyti oligarchus, kažkokius mitinius oligarchus, nukreipti visą jėgą į korupciją ir nekelt klausimų, kurie yra baziniai. Nes oligarchai ir jų įtaka yra visose valstybėse. Visose buvo ir visada bus, tai yra amžinos problemas, bet kaip jūs kovojat su jų įtaka, priklauso nuo tų klausimų ir atsakymų, kuriuos aš iškėliau. Tai tvarkoj, dabar Danai kėdėsim. Ne, tai Rolandą galima gerti už tai, kad jis nu, turi tą savo nuomonę tokią ilgą laiką ir jis tokius klausimus kelia. Bet čia, aš atsiprašau vieną sakinį pasakyti. Žinot, ką man tas pamina? Sako, jūs labai originaliai mąstot, tai reiškia, tu durnas. Ne, tai ne, aš jūs paneikit, ar aš teisingai sakau? Jau stalo viską jau paneiks. Jau Rolandas užtikrėjo. Bet didesnė dalyme aš nesutinku su Rolando pasakymu. Nu, va, tai jūs ir sakykit, kad aš neteisus. Bet galime kalbėti, kad pastovys tu tada. Reiškia, žmogus yra prognozuojantis. Kur neteisus, pasakykit. Tai, va, lygiai taip pat, nu, ne visos valstybės iš tikrųjų yra jos įmirkusios. Pasakykit pavyzdį. Nu, aš galėčiau sakyti, kad ta pati Norvegija, ta pati Suomija yra, tai mes, ašgi žiūriu ir pagal... Nokia. Neleidžiu Rolandas man pabaigti. Aš vis tiek žiūriu pagal tam tikrą, kaip sakyti, socialinio skurdo arba pajamų nelygybės visą šitą. Ir aš matau, kai skandinavų šalyse ten, nu, tai yra tarp turtingiausių sluoksnių ir mažiausių, tai kažkoks skirtumas 4 yra kartai, tai nu, Lietuvoje jis tai 5-14 turbūt, kiek ten yra. Tai, vat, man oligarchija ten, kur aš matau labai tas, reiškia, greitėjantis socialinės, reiškia, ta viskai atitrūkimas vyksta. Aš jau matau. Tai Skandinavijoje buvo realizuota socialdemokratinė idėja. Ne, tai labai gerai. Tai išėjai, žinoma, nereikia sakyti, kad visos... Jau buvo projektas, kad jis buvo realizuota. Šveicarija šiaip nepriskirčiau prie šalių, kurie, nu, kaip sakyti, gamina pinigus, daugiau nieko nedaro. Galų gale aš ir esu šalininkas, kad buvo atsisakyta to aukštus standartus 21 metais, nes tai pagreitina ekonomiką ir iš esmės yra tie, reiškia, pinigai. Galbūt problema buvo, kad nesuvaldė pačio proceso. Vat čia ir kitas dalykas, vadinasi, nesuvaldė tų pačių oligarkų.
Tai vėlgi mes grįžtam. Tai mano yra, mano matymas, kad mes gyventume, nes žiūrėjau, laikas baigėsi, geriau, tai iš tikrųjų tai yra ieškojimas balanso, tai yra konkurencinės rinkos yra sukūrimas. Ne tik Lietuvoje, bet aš kalbu, jeigu mes įsiplėtėm į Europos Sąjungą arba rinka jau globalizuojasi, tai čia reikia ieškoti tų, reiškia, sprendimų. Ir kai vienas iš faktų vėlgi neįsprendė problemas, tai yra finansinės srities didžiulio spaudimo politikams. Mes ieškom būdą iš tikrųjų, bet kol kas nelabai sėkmingai nesuvaldo procesų. Bet Danai buvo prieš Povilą, tada man irgi klausimas, Savilanas labai konkrečiai valino Kinijos rinką su pigia darbo jėga. Visą konkurenciją su Europos. Ne, suprantat, vis šitoje... Ten 100 eurų, bet čia 1000 eurų. Rolandas matė per daug statiškai visą šitą vaizdą. Žiūrėkit, aš kalbu konkrečiai su šiais žodžiais. Kinijos rinka taip pat, jūs pažiūrėkit. Prie ko čia Kinijos rinka, aš jums sakau, kinietis pagamino kaliošą ir lietuvis pagamino kaliošą. Ne, jūs atsakykite, kaip galima konkuruoti rinkai kaliošų? Jeigu pas mūsų alga 1000 eurų, jo, dėl to aš tikrai nelabai matau šį didelį problemą. Kinijoje atlyginimai kyla irgi labai greitai kyla. Ir jau kinai jau irgi sprendžia tą savo problemą. Jūs per daug supaprastinat, kad ten visi persikėlė. Išsikėlė ir atgal ir iš Kinijos, todėl kad ten jau į Afriką keliasi. Bet čia yra globalaus pasaulio yra procesai. Bet jūs neatsakot į klausimą, kaip lietuviai konkuruoja gaminančiam kaliošų su kiniečiu. Aš galiu atsakyti. Mes turim 8 minutės. Galima atsakysiu, kaip. Tai todėl šitoje vietoje nereikia viską suvesti, kaip gaminti. Mes galim iš tikrųjų vystyti paslaugų sektorių. Tai pažiūrėjau, ko mes neišnaudojam, vertinant savo geografinę padėtį, savo gamtą. Ir mes galvojam, nereikia mūsų kinai konkuruoti, kai man sako, vystykim gamybą ir tai viskas bus gerai. Nebus gerai. O ką vystyti, jūs man siūlote? Jo, aš pažiūrėjau, galvočiau, kad mes atvykstamasis turizmas, kuris tas paskas... Tai čia yra geri jūsų norai, kas nušalų, tai lyja. Važiuoju ir žiūri visą šitą. Atvykstamasis turizmas su paslaugų. Tai jeigu važiuoja čia moteris gimdi, turtingos moteris, plastikos operacijos, odontologija, visi va, šitie dalykai, jeigu mes juos žiūrėsim, ne vienas institucijos kariaus vienas su kitu, o bus ta bendra politika, galų gale yra aukštų technologijų sektorius. Tai jūs žinot, kad, pavyzdžiui, mūsų lazerių sritys. Kiek dirba žmonių šitoj srity? 100? O čia kitas klausimas. O kur net milijoną? Reiškia valdžia. Ne, aš negaliu klausyti šitą dalyką. Atsakykit mums. Mes savas galim. Todėl aš tikrai nedramatizuoju tos situacijos ir nesuprimityvinu, kad nieko nedarom, darom daug ir nereikia taip negatyviai viską tą žiūrėti. Bet žmonės, kurie negauna normalus paprasto darbo, šiandien išvažiuoja iš Lietuvos. Ir jie nevystys aukštų įtarimų. Aš galvočiau, kolegos, kad reikia padėkoti, kad jie išvažiuoja, nes mūsų ekonomika šiandien. Nes jeigu jie neužvažiuotų, tai būtų toks socialinis spaudimas. Ir valstybė neatlaikytų. Todėl, kad jinai resursai išspręsti socialinį problemą, jie neturi. Taip, tai todėl mes padėkokime, kad jie po 2 milijardus kiekvienais metais mūsų, po 4 milijardus, ir jie užsuka tada. Ir mes būtent neišnaudojame vis iš tų galimybų. Nereikia verklo, Rolandai, o reikia tik tai pragmatiškai žiūrėti, kiek išnaudojame. Mano supratimu, aš kaip tik išnaudojame. Tai pats kuriant fantastiką. Grįžkim prie oligarchų. Gal, reiškia, aš kartais galvoju, reiškia, viešoji opinija yra galinga jėga. Beje, viešoji opinija sunaikino Tarybų Sąjungą. Niekas nepadėjo. Ir aš kartais galvoju, ar taip atsitiktinai mūsų viešoji opinija žaidžiama, jinai formuojasi, ar jinai formuojama, kad mes nenagrinėtume pačių pagrindinių klausimų. Mes tikrai šiandien su Rolandu neišnagrinėsim, kokios reikia makroekonominės politikos, nes čia būtų kita diskusija. Iš tikrųjų, mano supratimu, mes neturėjom niekada rimtos makroekonominės politikos, nei centrinės bankininkystės, nei fiskalinės politikos. Ką daro kitos šalys? Tai manau, kad per savo tuos informacinius propagandinius centrus visgi pavyko lietuvius nupilietinti.
Tai yra paversti lietuvį žmogumi, kuris užsiima tik savo privačiais reikalais. Ir žmogumi, kuris nesupranta, kad yra bendrieji reikalai, kurių mes po vieną išspręsti negalime. Ir tai yra bendrybių tragedija. Įtariu, kad tai yra gana sąmoningai valdomas procesas per propagandinius centrus, ryškiausias yra laisvos rinkos institucijos. Galiu dar pridėti vieną sakinį. Tikslas šito yra gyventojų skaičiaus mažinimas pasaulyje. Šitą atvirai deklaruojama to paties Bilo Geitso ir kitų, kurie realiai valdo mūsų teorijas. Čia sąmokslo teorijas, tai iš jų paskaitų. Iš jų paskaitų yra, jūs pažiūrėjote. Gerbiamas Rolandai, mes visų problemų šiandien neįspręsime. Mes paėmėm temą ir per ją traukiam. Reiškia, mes sakom, yra oligarchija, nėra. Tai aš manau, kad reiškia, yra rimti požymiai, kad šitą valstybę valdo ne tie žmonės, kurie yra išrinkti, ne tiek tie, kurie išrinkti užima atsakingus postus, kiek žmonės, kurie stovi už scenos ir valdo viešąją opiniją. O už tų stovi dar didesnių oligarchų, jie valdo dar didesnius rautus. Jūsų jūs ten parlamentui nėra tikrai. Taip, aš tada sustojau. O ką ne tai? Dar kitko, Europos parlamento vestibiulėje Briuselėje kabo didžiulis paveikslas. Maža žuvis, didesnė žuvis, dar didesnė ir vieno žodžio va toks. Viena žuvis rienti kitą. Tai yra Europos parlamentų vestibiulį esantis paveikslas. Vat yra simbolis. Šitą, Rolandai, o tau netrodo, kad tu išgirbi prie oligarchų linksi, nes tu turi tik savo nuomonę, kaip oligarchai, jie nori tą savo nuomonę. Aš norėčiau, kad jūs paneigtumėt ją konkrečiais pavyzdžiais. Aš jau klausiu. Mūsų turėjo konkuruoti. Aš įtariu, kad mūsų oligarchų nėra. Liko 4 minutės, gal vis tik taip pabaigiant, visi, kurie skaitys ir matys šitą įrašą, turbūt turi savo nuomonę, bet norėčiau, kad gal damai duot pabaigti už tas kelias minutės. Žodžiai terminiška būtų. Grįžtant prie temos, tai sakyčiau, kad atskirų interesų grupių, atskalbavimo, valstybinių lygių ir jų, sakykime, interesų sprendimo kontrolė yra įmanoma tik tai tada, kada šalyje yra iš tikrųjų suprata pilietinė visuomenė. Mes jos neturim. Tai yra siekimybė. Siekimybė. Tai būtina plėsti demokratizacijos procesus, kad paprasti žmonės, reiškia, visuomenė galėtų kontroliuoti politikų sprendimus, kad būtų laisva žiniasklaida. Tai reiškia, šitie dalykai automatiškai spręstų daugybę problemų. Ir kitas labai didelis veiksnys, į kurį reikėtų atsižvelgti, be abejo, reiškia socialinė nelygybė, disproporcijos. Ir dar kartą grįžtų prie minties, kad žmonės, kurie sprendžia išgyvenimo problemas, jie nėra pajėgus kontroliuoti politikų veiksmų, nes jie tiesiog gali ir turi rūpintis savo būtim, o parduoda balsus rinkimų metu už 20 litų ir panašiai. Ir mes turime labai didelės problemas. Todėl palinkėčiau mums visiems, kad tai atsitiktų kuo greičiau. Ir labai tikiuosi, kad atsiras daugiau nepriklausomų žiniasklaidos priemonių, atsiras diskusijos, kurios leistų... Gal galim pasakyti būdą, kaip jūs gali atsirasti? Tušti tokie žodžiai, už jų mėsas nestovi. Laikas pasibaigė, tai va, neteriu. Jūs pasakote, eteriu, wishful thinking dalykus, tokie rusiškai chatelki. Jo, galima paveikti, iš tikrųjų, kai Jolanta sako, tai štulnai solidarizuojos ir apie tai reikia kalbėti. Ir kad kaip kad atsirastų tos nepriklausomybės. Tiesiog nėra kitos išeities. Tiesiog nėra išeities ir klausimas, tada mes ir formuluojam, kaip tai reikia padaryti, va, šitą klausimą. Bet, taip, bet va, kaip Rolandas, jis nu, toks nihilistas, jis sako, nieko nebus, čia harakirį nusižudykim. Priešingai. Tai pagrindinis dalykas, ką Jolanta pasakė, tai yra apie tą patį nevyriausybinį sektorių. Ir jis yra ganėtinai silpnas dabar, nėra galios centro. Jis labai silpnas, tai mes turim diskutuoti tokiuose laidose ir kad žmonės pradėtų tikrai mąstyti. Bet tą kalbėjimą pradėtų mąstyti. Ir tada atsiras kaip suvalyta procesą. Vat ir visas mechanizmas. Gerai, nu tai ačiū visiems dalyvavusiems ir gerai mums metus.
Fundamentalistas turi Ten, kur yra 2×2×4, jūs sakote, radikalas. Radikalas, nes 2×2×4. Rolandai, aš čia yra tipiškas tipas.